Pasiduoti tai, kad kristiniškų nuorašas yra pilnesnis, tačiau neturi pabaigos. Jau toks tekstas nutrūksta pasakojant apie 1448 metų karą su Maskvėmis. Savo pabaigimoje dalį regime patriarcho nuorašę, tačiau jame stinga legendinės dalies. Taršinskis ir Šachmatovas, pilnojo rusų metraščių rinkinių 17-ame tome, sukūrė tarsi tokį sudurtinį ar kontaminacinį metraštį. Na, Mykolajus Ulaščikas sovietmečiu padarė tokią nuodėmę. Nes jis yra buvo vadovautęs ir jo ir nemažai kitų tyrėjų užmiršo, kai matė patriarcho nuorašo egzistavimą. Na ir Bulačio pavardė jo labiau minėtina, kad jis parengė naują Lietuvos metraščių publikaciją, tai yra Pilna Sabranio rusų kvietantis į 32-35 tomus, bet nežinau, kodėl neįtraukė patriarcho nuorašo. Čia prisimintina Jano Jokubovskio pareikšto nuomonė, kad vidurinysis sąvadas buvo sukurtas apie 1514 metus. Lenkų mokslininkas tokį išvadą padarė kreipęs dėmesį Oršos siužeto svarbą Lietuvos metraščius. Iš tikrųjų galima manyti, kad Oršos pergalės propaganda galėjo būti stimulas rašyti metraščius, juolab kad taip radosi motyvas apie Horitos traktatas apie Visarmatijas, traktatus dalyvavus formacijas pirmą kartą išspausdintas 1517 metais. Jei turėtume tik patriarcho nuorašą, būtų paprasčiau. Tačiau Krasinskių nuorašo atspindimos pirmosios vidurinio savo redakcijos atvejis, kaip matysime, netrukus yra nebe toks aiškus. Rimantas Jasas yra atkreipęs dėmesį vidurinio savado legendinės dalies ir motyvos Mykolaitos traktato sąsajas. Jasai išvada yra viduje prieštaringa, tyrėjo manimu žymė Lietuvos vardo etimologiją, Lietuvos atstumą ir Mykolaitą perėmė iš Lietuvos metraštininkų. Na, toks įspūdis susidaro skaitant metraštį. Akivaizdų painiava, nes šiaip pat Jasas vidurinį savadą datuoja prieš 1519 metus. Nežinia iš tikrųjų, ką Jasas turėjo galvoje, galėjo manimo būtų kažkokio bendro Mykolaitos ir metraštininkų šaltinių, belieka tik spėlioti. Na, mūsų manimo tekstų ryšys yra atvirkštinis. Ne Mykolaitą pasinaudojo metraštis, bet metraštininkai Mykolaitos veikalų. Dar daugiau didelė tikimybė, kad buvo pasinaudota ne traktatu, bet lietuviams aktualizme Mykolaitos lenkų kronika, kronika Polinoro. Mat abiejose nurodytose veikalose lietuvių kilmės iš romėnų teorija išdėstyta identiškai. Ir vargu bau galėtų pasinaudoti pirmąją 1519 metų cenzūros konfiskuotą kronikos laidą. Tuo tarpu antroji 1521 metų laida pataisyta ir papildyta karaliaus sekretoriaus Josto Liudviko Decimus LDK elito galėjo būti priimta kaip oficiali Lenkijos istorija. Turint galvoje, kad antroje ir trečioje vidurinio savo redakcijose ir plačiajame savade nebejotinai naudojamasi kronika, galima tai rodyti tekstologiškai. Tai, kas išvardinta anksčiau, neblogai koreliuotų su vidurinio savado sukūrimo iniciatoriaus Alberto Goštauto įsitvirtinimu Maskvos Olimpe, 1522 metais Goštautas tampa Vilniaus vaikla ir LDK kancleriu, tai jiems atsiveria galimybės pasitelkti LDK kancelerijos personalą, įvairiaus lygio raštininkus bei valstybės dokumentus. Na, net nelyginkimus galimybės, tarkim, su privačiais kažkokiais raštininkėjais. Iki tol buvo tarkime Polocko ar Trakų vaivada. Galiau, kas tiesiog galimybės išsiplečia neribotai. Vaivados raštininkai, vienas dalykas Vilniaus rašė vaivados raštininkai kanceliarija. Tuo metu susidarė palankios sąlygos pasinaudoti jau minėtų Etmono Ostrogiškio registru. O greta be laisvų sąrašo pateikta klausyti informacija apie Žygimanto Senojo Trifališko sugrįžimą į Vilnių ir Jogailaičio, kaip sutartinai vadinu nekrologai, galėjo rastis toje pačioje LDK kanceliarijos terpėje. Na, tiesiog galima pasižiūrėti aktą Tomicijaną rinkinį ir ėmėsi prašysius analogiško tipo Lenkijos kanceliario Petro Tomickio sekretorijos Tomislo Burskio užrašus, vadinamasias kroniką, taip tiesiog vadinama. Na, trukos tiesiog patysyti einamų ir pristandybinių kronikėlės. Irgi beje, tik dažnai nurodomas toks ar tikslus laikas, ten yra valanda, yra kaip metraštis. Taigi, galim konstatuoti, kad patriarcho nuorašė esantis pasakojimas apie Oršos mūšį yra ne tik vertingas istorijos šaltinis, bet jis taip pat leidžia kelti klausimus apie vidurinio savado genezę. Aš čia punktyriškai sakiau tai, kas atitiktų istoriografijos dabartinį mainstreamą. Na, nes 16 amžiaus metraštį siejami su Goštauto vardu.
Čia nurodysiu, vis dėlto reikia nurodyti ir silpnasias šitos versijos pusės. Patriarcho Morčios ganėtinai skiriasi nuo kitų vidurinio sąvado metraščių. Morčios mūšio aprašymas be laisvų įregistras skiriasi nuo esančių Rumiancevo, Jekaterino ir Račinskų Morčios. Pagaliau, juose nėra Žygimanto Seno triumfo aprašymų ir minėtų nekrologinį įrašą apie karališkosios giminės atstovų mirtis 1515-17 metais. Todėl galbūt tai ankstesnis, neišbaigtas iki goštautinis Lietuvos istoriografijos etapas. Na, maždaug taip galvojo Viačeslavas Šimerinskis. Priminsiu, kad pasiruoju metu iškėja, jau goštautas tik užbaigė pirmo Lietuvos statuto rengimą, tačiau prisiskyrė savo visus nuopelnus, na, žinoma, išskyrus valdovą Žygimanto Seną. Pirmą Lietuvos statutą rengė dar goštauto mirtinas priešininkas ir pirmtakas Vilniaus vaivada Lietuvos kancleris Mikalojus Radvila. Mirės 1522 metais. Galbūt jo brolis Lietuvos žemės maršalas Jonas Radvila, kuris buvo, na, taip pat neįgynė figūra. Pagal pareigas, tai valdovo teismo pirmininkas išeitų. Na ir mirė taip pat tais pačiais 1522 metais. Na, minėtas Radvila buvo, Mikalojus Radvila, su pirma, tai buvo Lietuvos vyriausybės galva iki Goštauto. Nes buvo įvykių sukūryje ir, pavyzdžiui, dalyvavo vietos vieno suvažiavime 1515 metais, kas jau buvo minėta vakar. O ar Goštautas 1515, prisiminkime, buvo tik tai Polocko vaivada, dalyvavo, na, neaišku, Skrykovskis rašo, kad taip, bet ten dabar tas supainiotas Stanislovas. Žodžiu, aš nežinau, man nepavyko surasti. Šiaip vieną laikį išlaikinį, tai minė Mikalojus Radvila. Tik ir kitus vėl. Tikrai ten vardų daugiau aš vienas suvažiavimo kontekste aš ten nemačiau. Tai ten buvo visos prielaidos raginimai įsitraukti į ruoštos pergalės propagandą. Nors kaip vakar girdėjome, viskas buvo Žygimanto Senojo galvoje, karūnos kanceliarijoje čia daugiausiai nuveikime. Janas Laskis, kiti asmenys. Vis dėlto metraščio tekstas, na, man tai toks įspūdis dar taip pat turi sąsajų šią propagandą. Bet atspindys. Kita vertus, na, aišku, tai senoji istoriografija yra tokia vis tiek. Į propagandą, jeigu tai nenukreipta, tarkim, užsienį, tai bent į savo publiką. Reikia mobilizuoti visuomenę. Čia viskas atrodo, aišku, nepaisant to objektyvus istoriografijos. Poreikį, savos istorijos poreikį. Žodžiu, yra tokia iki goštautinio Lietuvos istoriografijos etapo galimybė. Tačiau ši alternatyva turi silpnų. Pagrindinis kontrargumentas būtų toks. Visos trys vidurinio sąvado redakcijos buvo pagimdytos goštautinės terpės. Net paskutinė, trečioji, su kuriuo dar 16 amžiaus viduje, Račinskų nuorašė valandos tikslumu, užfiksuojame vienintelio didiko Stanislovo Goštauto mirtis 1532 metų pabaigoje. Bet to minėtina, kad nuorašė trūksta lapo, iškritę 1534-1532 metų įvykiai. Tai reikėtų matyti, kad yra ir to Goštauto mirtis 1532 metų pabaigoje, taip pat neturėjo būti užfiksuota panašiai. Tos pačios goštautinės terpės produktas yra ir platusis sąvadas, kitaip Lichoveco kronika, nepaisant galimo vėlesnio apdorojimo Oilpečių dvare. Vadinasi, buvo pastabus raštininkų kontingentas susijęs su Albertu Goštautu ir produkavęs, galima vadinti, anoniminę raštinę Lietuvos istoriją, vis naujus ir tobulesnius, aukštesnius jos variantus. Turint omenyje, kad Mikalojus Radvila buvo mirtinas, Alberto Goštauto priešas tikimybė, kad Radvilos raštininkai būtų toliau ištikimai tarnavę Goštautui, na, aš tokių duomenų neturiu. Po Goštautų mirties, taip, kai kurie Goštautų raštininkai perėjo tarnauti Radvilos, bet jau buvo visiškai kita situacija, kiti Radvilos, kaip žinome, Stanislovo Goštautų Barbaros Radvilaitės vedybos. Tai, na, kažkokiu būdu galėjo perimti tik taip pats tekstas, na, su kitais Lietuvos kanceliarijos dokumentais, nenorėdamas toliau auditorijos velti į prietaidas, dėl to, ką aš ačiū už dėmesį.